Sveiki. Mes studentai esame gyvi ne vien tik tai mokslais, bet ir plėtojame daug įvairios visuomeninės veiklos. Todėl šiandien kviečiu jūs susipažinti su studentiška universiteto dvasia. Štai šis kaklaraištis turbūt geriausiai išreiškia studentų savivaldos esmę. Jei apibūdinti, taip pat pasirinkčiau ir ES taikomą moto – vienybė įvairovė. Jame pavaizduotas ne tik tai Vilniaus universiteto herbas, bet ir 14 skirtingų padalinių emblemų. Iš jų matyti, kad kiekvieno fakulteto studentai turi savo istoriją ir savo pilietiškumo tradicijas. Turbūt garsiausios Vilniaus universiteto studentų šventės – tai fakultetų dienos, kurios išeina iš universiteto ribų. Tai fizikų dienos, gamtininkų dienos, midi, medi ir taip toliau. Jų metu vyksta įvairios miesto procesijos, didžiuliai koncertai, muzikos ir kultūros renginių festivaliai. Pagrindinė Vilniaus universiteto studentus vienijanti organizacija – studentų atstovybė. Tai labai didžiulė organizacija. Joje veikia apie 1000 aktyvių narių. Šalia savo kasdienės veiklos studentų atstovybė įkūrusi ir plėtoja tokias programas, kurios išsiskiria visos Lietuvos kontekste. Tai karjeros dienos. Kiekvienais metais, paprastai vasarį ir kovą, vykdoma per 60 renginių, kuriame dalyvauja 10 sėkmingiausiai veikiančių Lietuvos įmonių ir 1000 studentų. Vilniaus universitete stiprios ir studentų mokslinės draugijos. Ypač aktyvios gamtos ir tiksliųjų mokslo draugijos – fizikų, medikų, gamtininkų. Pastarieji rengia ir protmūšį. Tai jau 8 metus vyksantis intelektualinis turnyras, kuriame studentai kovoja siekdami įrodyti, kas yra iš jų gudriausias ir kieno žinios geriausias. Vilniaus universitetas taip pat turi stiprius meno kolektyvus. Tai kamerinės muzikos ansamblis, folklorinės muzikos ansamblis Ratilio, dainų ir šokio ansamblis, merginų choras Virgo, choras Pro muzika, pučiamųjų orkestras Oktava ir daug kitų. Studentų era – didžiausias studentų laikraštis, veikiantis jau 7 metus. Jame analizuojami svarbiausi studentų gyvenimo aspektai ir keliamos įvairios jaunimo problemos. Užeikite, parodys, kai ką įdomaus, kuo nusiskiria mūsų universitetas. Meno galerija, daug įvairių plakatų, atsipūsti sofutė. Štai čia mūsų radijas, Start FM. Pirmoji ir vienintelė radijo stotis Lietuvoje, grojanti tik nekomercinę muziką. Nuo pat įkūrimo 2005 metais šis studentų valdomas Vilniaus universiteto radijas negroja jokios reklamos, nepardavinėja eterio laiko ir patys niekam neprasiduoda. Ką man reiškia Vilniaus universitetas? Tai gal pamuzikite šitą, įmesim Vilniaus universiteto renginius jums. Įmesime geros Vilniaus universiteto reklamos, kad visi žinotų, kad geriausias universitetas pasaulyje yra Vilniuje ir bazuojasi kažkur 7 vietose Vilniuje. Iš tikrųjų, kiekvienas studentas įstojęs į universitetą turi galimybę ir baigti kitą pilietiškumo universitetą. Dalyvaudamas studentų judėjime, ne tik įgyji draugų, bet ir išbandai save, tampi labiau atsakingas ir kūrybiškas. Kitaip tariant, įgyji tokias savybes, kurių Lietuvoje iki šiol be labai trūksta.